Sveiki atvykę į Žaliųjų sąjūdžio organizuojamą konferenciją atominis pavasaris. Nors už lango graži žiema, tačiau tas pavasaris jaučiame kaip ateina ir problemos, kurias gali atnešti pavasaris, taip pat jaučiame irgi ateina. Man labai malonu atidaryti šią konferenciją ir ją moderuoti. Aš esu Linas Balcys, Žaliosios politikos instituto prezidentas. Ir šios konferencijos metu pasistengsiu padėti visiems pranešėjams, kad jiems pavyktų gerai jų supažindinti su savo žaliųjų idėjomis. Pradėsiu turbūt nuo sveikinimo, kurį gavome nuo prezidento Valdo Adamkaus. Aš jį paskaitysiu, jūs jį matote ir ekrane, jeigu pakankamai gerai matote. Gerbėmiai konferencijos rengėjai, nuoširdžiai sveikinu ir švenčiu kuo geriausius linkėjimus jūsų aktyviam sambūriui, ieškančiam atsakymų į dabarties keliamus klausimus, ieškančiam pažangiausio Lietuvos raidos kelią. Visada buvau ir šiandien esu tos nuomonės, kad technologijų pažanga sukurta siekiant vien naudos ir neatsižvelgiant į tokius veiksnius, kaip poveikis gyvenamai aplinkai ar žmogaus ir visuomenės kultūrai, anaiptol ne pažanga, o vienkartinis laimėjimas, atnešantis tik trumpalaikės naudos. Tuo tarpu žvelgiant į ilgalaikę tautos ir valstybės perspektyvą, būtina remtis technologijomis, kurios kelia kuo mažiau grėsmių ir mūsų dvasiniai bei kultūriniai, ir mūsų gamtiniai aplinkai. Todėl jūsų pastangos ir iniciatyvo populiarinti alternatyviasis energetikos formas laikau labai reikalingomis ir savalaikėmis. Be abejo, praeityje branduolinė energetika buvo viena pažangiausių pasaulyje. Tačiau dabartis ir ateitis turėtų priklausyti alternatyviesiams šaltiniams, kuriantiems energiją iš vėjo, saulės ar biokuro išteklių. Esu tikras, kad šiandien daug kam naujai atrandamos ir per mažai žinomos energetikos rūšis ateityje taps realia ir rimta paspirtimi mūsų ūkiui. Linkiu kuo geriausios kloties visiems šią kryptimį veikiantiems žmonėms, visiems turintiems visapusiškai pažangesnę ir saugesnę Lietuvą bei pasaulį. Pasirašo prezidentas Valdas Adamkus. Iš tikrųjų, važiuojant į šią konferenciją, klausiausi spaudos apžvalgą. Ir ten komentavo vieną straipsnį, atrodo visai nesusijusi su šita konferencija. Komentavo vartotojiškos visuomenės požiūrį į gyvenimą. Ten buvo taip, sako, jeigu tavo gimtadienis, tai gauni voką, galimai. Tame voke gali būti mylinčio žmogaus pinigai, o jeigu žmogaus nemyli, tai atvirukas. Tai vat yra iliustracija tos situacijos, kaip yra viskas supaprastinta. Jeigu myli, duok pinigus, o jeigu nemyli, tai atvirukas. Deja, aš niekaip negaliu sutikti su tokia nuomonė. Man atvirukas svarbiau. Ir tai, kas dabar susiklostė Lietuvoje, tai kalbu apie 3 atominius projektus, tai yra daug klausimų. Ir mano įžanginėje kalboje tai yra tik klausimai, jie neatsakyti. Daug kas sako, kad tai yra energetinis projektas. Man tai niekaip tai nesigalvoja. Tai yra mūsų saugumo klausimas. Saugumo visų mūsų čia gyvenime. Lietuvoje, mažoje valstybėje. Man teko būti Černobylyje ir mačiau, kokios teritorijos tenai tuščias, evakuotas. Tas pas ir Fukushima. Ir šitokie eksperimentai su savo valstybė, klausimas man iš vis tada kyla, ar mes galėsime čia gyventi. Kad ir mažiausia galimybė, tikimybė, kad įvyks avarija, man yra lemianti. 3 atominės elektrinės su mūsų. Dabar dėl energetikos. Jeigu mes siekiame nepriklausomybės,
Tai tada kodėl iki šiol nėra jungčių su Europa? Kodėl mes turėdami atominę elektrinę baltarusam pigiau pardavinėjom ją? Jeigu jau taip yra viskas naudinga. Ir neaišku, kodėl taip skubama. Iki Seimo rinkimo liko 9 mėnesiai. Su Viljamsu, ar tik nesiruošė pasirašyti tokią sutartį kaip su Viljamsu, kad po to ir pasitraukti nėra kur. Šitas projektas bus daugeliu kartų. Net ne ateinančiai vyriausybei, bet daugeliu kartų. Ir tas jungas turės nešti mūsų vaikai. Kiek žinau, dabar didžiulė migracija. Norėčiau pasakyti, kad nesugebėjimas mūsų vesti dialogą su kaimyninėm valstybėm ir iššaukė tą visą padėtį, kuri mum, kaip lietuviam, kaip mūsų tautai, yra problema iškyla mūsų egzistencinių dalykų. Prezidentė, dalyvaudama savo rinkiminėje kampanijoje, iš tikrųjų kalbėjo taip, kaip mes iš tikrųjų galvojame, ir mes taip galvojame, ir mes palaikome ją, ir balsavome už ją. Į tribūną Latvijos svečią, poną Raimundą Dėnulį, buvęs Latvijos aplinkos ministras, Latvijos parlamento ministras. Jonas already mentioned many things about nuclear, and of course we totally agree with that. But we support Lithuanian efforts to make this anti-nuclear movement against nuclear power. Also in Latvia, we are trying to do the same situation. Italy, of course, that our governments agreed to participate in joint projects, not only Lithuanians and Latvians, but also Estonians and Polish. Polish side now is under... For inviting me, dear madam, dear sir. I'm really happy to be here with you, as I feel it is really a very important, crucial moment in our history of our region, as we are not discussing energy systems really. We rather discussing democracies in our countries, because from what was already told by representatives of the Green parties here in Lithuania and Latvia, it is clear that there is no public debate, or very little public debate, about the energy system and about how we, the people, can influence this system. And we all know that our situations in our countries, let's say post-Soviet countries, we still have a huge problem with democratic representation. As we could see, the president of Lithuania changed her mind over the few months after elections, and it's the society that still needs to fight for more democratic energy system, so for more control on the system. And let me give you a few numbers about the energy sector in Poland. It's quite clear that it's very the same or very similar to what we have in Lithuania, in Latvia, in Estonia. We can connect our countries of the Baltic ring, energy ring, which could be supported by the European Union. But from the 2004 onwards, we don't see any activities of our governments in this direction. So there is no activities of our governments to really use European money, not only to build roads, motorways, or sewage systems, but also to build
energy grid that could help to save energy and that could help to save our money, because competition between companies, energy companies, would make our prices lower. And we can also see from the Polish perspective that nowadays energy policy of our country is completely, almost 100% producer-oriented. So it's the producers really drive the political framework for energy system in Poland rather than consumers. And not even mentioning prosumers, which means that we could all become both producers and consumers of energy. But for that we need very good, smart grid, energy grid, that could allow everyone to produce his own, her own. Хотел рассказать чуть-чуть о том, как у нас происходило в Калининграде, ситуация с референдумом по прекращению строительства Балтийской АЭС. У нас вопрос был стоял уже по прекращению, потому что, по сути, подготовительные работы по строительству Балтийской АЭС уже в Калининградской области идут. Несмотря на все заверения Росатома, конечно, само строительство не началось еще. Хотя они говорят о том, что они получили лицензию, но, насколько я знаю, они сталкиваются с определенными технологическими трудностями в данном вопросе. Вообще ситуация в Балтийской АЭС у нас началась в 2009 году, когда премьер-министр Путин подписал решение о строительстве станции. Тогда же было подписано соглашение между Росатомом Кириенко и губернатором тогдашним Калининградской области Георгием Владимировичем Боссом. Как первоначально у нас выступали против строительства станции организация «Экозащита». Они в рамках слушаний по ОВОСу проводили различные мероприятия для того, чтобы воспрепятствовать строительству станции. После аварии в Фукусиме у нас в Калининграде сложилась инициативная группа, которая поставила целью проведения референдума, потому что у нас возникла такая гражданская позиция, что почему строят станцию, не спросив населения области. По сути, Калининградская область регион достаточно маленький, и строительство станции затрагивает всю Калининградскую область. Начиная от востока области, где она непосредственно будет строиться, и заканчивая западным городом, Балтийском, откуда планируется вывозить отработанное ядерное топливо. В 2011 году мы несколько раз подавали документы для проведения, для регистрации группы, в соответствии с законодательством, как это предусматривается. Но трижды нам отказывали под различными предлогами. Мы сейчас эти отказы обжаловали в суде. И в частности есть уже решение Верховного суда, где отменяется одно из решений избирательной комиссии об отказе в регистрации нашей инициативной группы. Но, к сожалению, 4 августа 2011 года депутаты Калининградской областной думы отказали в проведении референдума. Несмотря на все это, мы как бы продолжаем деятельность, инициативная группа продолжается. Вот вчера был пикет возле здания областной думы, где проходило первое заседание в 2015 году, первое заседание Калининградской областной думы, и мы там депутатам напомнили о том, что все же население Калининградской области по самым скромным подсчетам и опросам порядка 80% Калининградской области населения поддерживает идею проведения референдума. Против строительства станции выступает где-то порядка 60% опросов. То есть эти опросы, конечно, зачастую проводились неофициально, но, насколько я знаю, и по заказу Росатома такие опросы проводились, и эти цифры они подтвердили. Мы в конце 2011 года, как бы, видимо, понимая, что идея строительства станции не находит поддержку населения Калининградской области, Росатом выделил 30 миллионов рублей на улучшение имиджа Балтийской АЭС среди населения Калининградской области. Žaliųjų frakcija, palyginus su praeitais rinkimais, padvigubėjo. Ir gerbiamas Linas gerai žino, kad šita frakcija dabar jau konkuruoja su liberalais dėl trečios jėgos po konservatorių krikščionių demokratų, kurie kartu frakcijoje ir socialdemokratų. Na ir simboliška tai, kad mes Europos parlamente sėdim šalia su žaliaisiais,
šalia žaliųjų ir balsuojam dažniausiai labai panašiai arba taip pat. Taip, kad manau, kad tų sąlyčio taškų yra labai daug. Na ir Rebeka Harms, kurios mes visi taip laukiame, kaip ir Daniel Cohn-Bendit, tai yra vieni ne tik tai iš savo frakcijos lyderių, bet vieni iš parlamento lyderių, kurių balsas tikrai girdimas visoje Europoje. Na, aš norėjau pasakyti, kad tikrai labai keista, kai čia ir partijos pirmininkas minėjo, kai Lietuvoje 60-65% gyventojų pagal apklausas nenori tos naujos elektrinės arba tikrai abejoja dėl jos. Žiniasklaidoje šitas visiškai nesispindi arba beveik nesispindi. Nėra diskusijos, jeigu kaliningradiečiai kovoja dėl referendumo, tai pas mus tos kovos atgarsių beveik negirdėti ir čia tikrai negeras dalykas. Labai gerai, kad buvo priimta prezidentės pozicija prieš porą metų, kuri dabar visiškai pasikeitė ir tai tikrai skatina, kad daug kas susimastyti. Kaip ir tas faktas, kad daugelis mūsų politikų tik vyriškai kovojo, mes matėm šitą Briuselyje, dėl to, kad būtų pratęsta Ignalinos atominės elektrinės darbo trukmė. Iš tikrųjų, tai buvo RPNK tipo reaktoriai, Černobylio tipo reaktoriai, tiesa, modernizuoti, bet itin pavojingi. Ir tada kokią mes moralinę teisę turim kovoti prieš Kaliningrado ir Baltarusijos elektrinės, ką reikia, aišku, daryti. Mes patys norėjom, kad pas mus būtų tie itin pavojinga elektrinė pratęsta iki vos ne iki begalinės darbo. Taip, kad man atrodo, kad labai reikalingas susirinkimas, labai reikalinga tema. Be abejo, jeigu bus pasiektas referendumas pas mus, tai pagal mūsų įstatymą jo neįmanoma laimėti praktiškai, bet diskusija sukelti. Na ir pagaliau padėti žmonėms suprasti. Aš trumpai pasakysiu kelias pastabas apie visas 3 atominės elektrinės. Pirmiausia, tai pasigėdau socialdemokratų partijos pranešimą, nes norėčiau priminti, kad atominė elektrinė yra socialdemokratų vyriausybės produktas 2006 metais pasiūlytas Lietuvai, be jokio referendumo, be jokių svarstymų, tiesiog parlamente kitom partijom sutikus, didžiosiom partijom, ir šitą istoriją tęsiasi iki šiol. Tai klausimas apie referendumą, klausimas apie viešą diskusiją, pradėkime nuo idėjos autorių. Ir jisai tinka kiekvienai partijai. Bet dar tikrai nevėlu, kol pinigai nesumokėti, kol sutartis nepasirašytos, ir turbūt geriausias būdas tai būtų neskubėti su sutarties pasirašymu ir tas koncesijos sutartį diskutuoti labai išsamei. Nes pasekmės yra 100 metų. Atominė galbūt statoma iki 10 metų, veikimo laikotarpis 60 metų, uždarimas dar 20-30 metų, radioaktyvios atliekos amžinai. Norėčiau priminti vieną smulkmeną, poveikio aplinkai vertinimo ataskaitą galite rasti 6 skyriuje tvarkymą, kad pasirinktas reaktorius gaminti daugiausiai radioaktyvių atliekų, ypač mažo vidutinio radioaktyvumo atliekų, kurios yra numatoma amžinai laidoti Lietuvoje. Žymiai dar vienas aspektas, kalbant apie elektrinę ir vėlgi politinis. Kolegom Latin gal jie daugiau atsakys. Aš klausausi ir netikėjau savo ausimis. Projektas yra mūsų bendras, tai yra jūsų irgi elektrinė. Kaip ir estų, mūsų galbūt buvus ir Lenkai, jeigu nebūtų pasitraukti, gal ir Lenkai grįžti. Todėl nėra taip, kad jūs vien tik tai sumokėsit $1,5 milijardo eurų ir nieko nepasakos, gausit elektrą. Tai klausimas jūsų vyriausybė, klausimas jums kaip politikam, kokia yra Latvijos politinių partijų nuostata, ar jie dalyvauja tame projekte, kokia yra kitų nuostatas. Lygiai toks pat klausimas ir Estijos partijai. Nesvarbu, kad atominė elektrinė stovės Lietuvoje, bet tai yra mūsų bendras produktas. Tai siūlyčiau dalintis ir atsakomybę. Mes statome elektrinę, gal jūs priklausome radioaktyvias atliekas, Estija gal sumokėtų už riziką, tada būtų lygiai vertinti. Taip labai norėčiau priminti jūsų partijai, Latvijos žaliųjų partijai, kad jūs labai smarkiai priešinatės dėl mažo vidutinio radioaktyvumo amžino laidojimo vietos statybą prie Ignalinos atominės elektrinės, nes
būtų buvusi geresnė geologinė aikštelė, 3 km, 5 km arčiau Latvijos sienos. Bet buvo didžiulis pasipriešinimas, daug akcijų Latvijoje buvo prieš šitą projektą, aš bendravau su Latvijos žaliaisiais tuo klausimu. Bet vėlgi, iš Ignalinos atominės elektrinės 20 metų naudoti elektros energiją, tai mūsų bendras produktas. Ir jūs turėtume susirūpinti, nes iš naujos atominės elektrinės atlikos taip pat bus saugojimas ir laidojimas mūsų bendrame pasienyje. Kalbant apie Kaliningrado atominę elektrinę, tai prasme, iš politikų mes negirdime jokių atsakymų, bet galime patys versis ant portalų. Vienas iš pasakymų yra, kad jeigu mes nepasistatysim atominės elektrinės Lietuvoje, jie pasistatys Kaliningrado sritis, bus man priversti pirkti elektrą. Klausimas yra visom politiniam partijom, kurios bus valdžioje. Ar jos sutiks, kad iš Kaliningrado srities būtų pastatytos reikalingos elektros tiekimo linijos į Lietuvą. Nes vienas iš raktų nuo Baltijos atominės elektrinės yra Lietuvoje. Tai yra energetinė sala. Lenkija oficialiai pasakė, kad nutraukė derybas dėl elektros tinklo statybos, kurio Interavo galėtų pardavinėti elektrą į vakarų Europą. Na, Interavo ir Rosatomo atstovai čia atvykę į Lietuvą gan arogantiškai gąsdina ir aiškina, kad jie nusities kabelį į Vokietiją. Tikiuosi taip nebus ir tikiuosi Vokietija yra paveikiama šalis šito klausimu, skirtingai nuo Nord Stream dujotiekio. Nes būtų labai stigmatiška Vokietijos politikam sutikti su kabeliu iš Kaliningrado srities į Vokietiją, uždarant savo atominės elektrinės. Bet aišku, jokia nevieša ir nepaslaptis, kad ant Baltijos Rusija prognozuoja išnaudoti Lietuvoje esančią energetikos infrastruktūrą. Tai kabelį Švedija ir galbūt būsima ką elektros linija. No, I'm here and I thank the organizers at first to invite me to this conference. When we started to discuss about this conference, it was foreseen that I speak especially about the German example of nuclear phase-out after Fukushima. But since I have been for 10 days this January in Japan, I would like to start with some impressions and also some facts about the situation in Japan close to 1 year after what they call 3/11, 1 year after 3/11 and Fukushima. So the situation in Japan, considering the contamination in the country after Fukushima, is a very, very dangerous situation. Mr. Kastchev, former CEO, former chief of the Bulgarian nuclear authority, traveled with me, and he described the situation in Japan as a situation of a kind of post-nuclear war situation. The amount of cesium which you have now in Japan, mainly in areas 100, 200 kilometers around Fukushima, but you can find it everywhere in Japan. The amount of cesium spread into the environment of Japan and the sea is adequate to 170 Hiroshima bombs. So this is not really known in Japan, but experts are trying to discuss still the consequences from this. The public opinion in Japan, we do not really know about this in Europe because our press, since the worst case situation is now already long time ago, but the public opinion in Japan has changed in a quite interesting way, especially maybe for me, because I'm, and everybody who knows me knows this, I'm an anti-nuclear campaigner since 35 years. The public opinion is by majority now against future nuclear future of Japan.
And so knowing the situation, everybody can understand. What happened to change the public opinion was not only the accident. I had interesting briefings organized by the ambassadors of the European Union and the ambassador of Germany in Tokyo, and they explained both, and not together, they explained to me both how they observed the change of public opinion. So it started not with the accident. It started not immediately after the accident. The change of public opinion happened later. And the main reason for change of public opinion was this incapacity of TEPCO to solve the situation. So they have not been prepared on the site and also not on other nuclear sites after the earthquake to handle the situation in a good way, in an adequate way. Maybe nobody could have done it better, but then also this shows how difficult the situation on a nuclear power plant is in case of the worst case, the meltdown becomes true. So this not being ready for the worst case had tremendous impact on the change of public opinion, and in addition, so all the lies presented to the public by TEPCO, the company, but also by parts of the government. This, I think, was the opinion also of our ambassadors. This strategy to betray the citizens of Japan in the situation of catastrophe, this decision not to evacuate as soon as possible, knowing the worst case had already happened. Evacuation was postponed, and when it took place, it did not take place in a consequent way, but only step by step. So so when I prepared my trip, I had some consultations also with our embassy in Tokyo, and they gave me some brief information, and among the information figures I received was also that out of 54 power stations, out of 54 nuclear reactors existing in Japan, only 5 have been working, have been operating in the time of my trip. Meanwhile, these are only 4, as I saw yesterday in the news. So I expected to travel to a country suffering from energy poverty. So imagine a country depending 30% on nuclear, or a little bit more even, and then out of 54 nuclear power plants, only 5 or 4, like now, are working. What I found was not a country suffering from energy poverty. What I found was a country, I would say, still able to waste energy and electricity in a way which I find unique. So I gave to all my friends in Brussels immediately the example of heated toilets, and toilets organized with electricity. So this shows a little bit like the situation in Japan is. So only 4 nuclear reactors working, they can still waste really a lot of electricity, and this also helped the citizens' opinion to change because they know that obviously the nuclear risk is not really necessary.
To continue, I would like to give a little bit an overview before I come to Germany on the situation in Europe. Because sometimes my impression, especially visiting countries in East or East-South of the European Union, that the citizens think the nuclear strategy is in a way the normal strategy for European countries, and a nuclear renaissance is dominant in the electricity supply strategy in Europe. This is not at all the fact. So, fact is that in the European Union we saw hardly any nuclear construction since the 90s and since the turn of the 21st century. In early 2011, 14 out of the 27 countries in the European Union are operating 143 reactors. This sounds impressive, but in the year 1989 we had 177 nuclear power plants operating in the European Union. So over a certain time we had a slow but ongoing phasing out process of nuclear in the European Union. And so the turning point in Europe was, as far as I can judge on it, Chernobyl. Since Chernobyl in 1986 happened, we saw in the European Union only 2 new builds, one in Finland, one in Flamanville. So that's all so far about that what some call the nuclear renaissance in Europe. After the Fukushima accident, several countries decided to rethink their nuclear policies. The Swiss government adopted a phase-out within the next 20 years. The new Belgian government confirmed the phase-out decision, and in Italy, 92% of voters in a referendum held in last June, 92% of the voters decided against nuclear strategy for Italy. They decided in the same time against Berlusconi, but this is another aspect. Also in countries where the official position remained unchanged, the nuclear development is in stagnation. Most recently, the Dutch utility Delta shelved their plan to build a second nuclear reactor in the Netherlands. They claimed that such a project would not be viable under the current market conditions. If you are interested in economic discussion on nuclear, then the Finnish case, the Olkiluoto case, is very, very interesting, because this Olkiluoto 3 reactor, for a long time seen as the top runner of new builds around the world, this Olkiluoto 3 reactor is meanwhile 5 years delayed and almost 100% over budget. So consequences from Olkiluoto experience would mean, as far as I learned from economists, that for a new nuclear power station you have to calculate 6 billion euro and not less, and that this is a lot. You can see, for example, by the plans, economic plans, a decision taken by the German government to extend the lifetime of the nuclear power fleet. The Fukushima accident happened, and the German government, the government of Mrs. Merkel, so conservative liberal government, took a new decision. They decided against their
idea to extend lifetime of nuclear power stations in Germany, and in contrary, they decided a real U-turn in their energy policies. They decided to shut down immediately 8 of the 17 German reactors. So immediate closure of nuclear power stations. Among these 8 are the 7 oldest reactors of Germany, and 1 reactor in north of Germany, in Schleswig-Holstein, close to my region, Lower Saxony, on the river Elbe. Krümmel is known, this reactor Krümmel is known for the biggest cluster of leukemia among children and adults since decades. And since decades, we never could prove that there is a relation with the nuclear installations in the region, but also the Merkel government now decided to use the opportunity and to close this leukemia reactor, as we always called it. So how comes that a conservative government before Fukushima, clearly in favor of nuclear, takes such a decision? So even before the Fukushima accident, massive demonstrations, including a Berlin crowd of 100,000 citizens in September 2010, illustrated the broad opposition to the use of nuclear power. In Germany, since Chernobyl accident, a broad majority opposed the use of nuclear power. And the nuclear industry tried really everything to prevent that this decision of the government could happen, but they failed. Among their campaign issues against phasing out in Germany, they claimed that this decision would bring Germany immediately in the dependency of electricity imports from France or from Czech Republic. The nuclear industry said then you are going to use nuclear installations not at home but in France and, for example, in Czech Republic. But this did not take place. We know, meanwhile, the figures of 2011. The European grid operators published their data again and again and always in time. And these data by the European grid operators shows that Germany has exported almost 6 billion kilowatt hours in 2011. And the imports are below the these export figures. 8 reactors that have been shut down in mid-March last year have contributed to some extent to the exports in the first months of the year, but also during the second half of the year, Germany remained a net exporter of electricity. Я хочу посмотреть, как Мораду Тарпа buvo labai sunkiai diskusija dėl to. Buvo nuomonių išsiskyrimai. Kada balsavome taryboje, buvo aišku, kas balsuoja prieš, kas susilaikė. Nebuvo vienareikšmiškai priimtas sprendimas. Aš priklausau prie tų, kurie balsavo prieš. Ir priklausau prie tų, kurie šiandieną visą laiką skeptiškai žiūri į atominio elektrinių vystymą. Tačiau dabar klausimas man kiltų toks, kas geriau, 3 aplinkui Lietuvą ar viena. Mano kapitališkai geriau, kad nei vienos, bet dėja viena yra, infrastruktūra yra. Kapinynas yra, su juo gyvens. Kas visiškai aišku, kad energetika, aš nežinau, Lietuvoje yra įsigalėjusi keista frazė energetinė nepriklausomybė. Mitas. Pasaulis yra tarpusavy priklausomas. Interdependency, energetic interdependency yra atsakymas. Bet šitą nepriklausomybės mitą dešinioji Lietuva labai
antirusiška, rusofobiška Lietuva labai gerai išnaudoja šitą blaivystę populizmo tikslai. Štai dėl ko mes dabar ir turime galimybę dar pamatyti, kaip šitas Fukushimos, tai yra Hitachi gigantas, turės galbūt važiuoti per Lietuvos kelius, bus įdomu, kaip čia atrodys tas projektas visumoj. Bet visiškai akivaizdu man, kad atominė energetika Lietuvoje, kadangi miestas gyventas, jinai galėjo būti tarptautinių projektų ir Lietuva čia galėjo neinvestuoti nei centą. Bet aš visiškai nebijau nei Rusijos, nei Prancūzijos, nei Lenkijos, nei Vokietijos, nei Latvijos, nei Estijos, nieko. Aš nebeserku fobijų. Absoliučiai. Ir tą 20 amžiaus fobijų nelaimę aš atiduodu nacionalistams. Labą dieną, gerbiami tarptautinės konferencijos dalyviai. Džiaugiuosi gavęs kvietimą sudalyvauti ir pareikšti keletą minčių. Aš manau, kad konferencija yra savalaikė ir labai reikalinga dėl keletos priežasčių. Pirma priežastis tai yra ta, ir man atrodo labiausiai svarbi, tai, kad dabartinė valdančioji dauguma bando padaryti atominės energetikos vystymosi procesą negrįžtamą ir arba, jeigu tektų sugrįžti, tas nepaprastai brangiai kainuotų. Antra, šioje konferencijoje jau išgirdom daug argumentų už ir prieš, ir dėl to yra galimybė pamastyti ir pasvarstyti. Aš manau, kad yra labai svarbus faktorius ir tai, kad šios konferencijos dėka dalyvaujančia žiniasklaidai, plačiajam nevyriausybinių organizacijų ratui, visuomenės informatyvumas didės dėl būsimų ateities sprendimų energetikoje. Na ir pagaliau, galbūt šitą konferenciją padės kiek tai išjudinti pilietinę visuomenę, kad būtų išgirstas balsas ne tik tai valdančiųjų, ne tik tai politinių partijų, bet kartu ir mūsų šalies piliečių. Na, turbūt nieko naujo nepasakysiu, sakydamas tai, kad energetika yra labai svarbi visos mūsų ekonomikos raidai. Nuo to priklauso mūsų prekių konkurencingumas tarptautinėje rinkoje, nuo to priklauso paslaugų ir prekių kainos vidaus rinkoje, pagaliau nuo to priklauso gyvenimo kokybė. Sveiki visi, truputėlį pristatysiu, ką aš atstovauju. Aš esu energetikos konsultantų asociacijos direktorius. Energetikos konsultantų asociacija vienija visas konsultacinės įmonės dirbančias energetikos srityje, visas didžiausias ir pagrindinės Lietuvoje, tiek privačias, tiek lietuviško kapitalo, tiek tarptautinių įmonių, dukterinės kompanijos, tiek valstybinės konsultacinės įmonės. Iš tikrųjų, Visagino atominė elektrinė, šitas projektas, jisai neturi trūkumų. Jisai yra visiškai saugus projektas, nes tai yra nauji reaktoriai, naujos kartos. Tai yra visiškai nepalyginamas su to, kas buvo Fukushimai, ten buvo seni reaktoriai. Tai yra visiškai ekologiškas projektas, jisai neišmeta jokių teršalų, jisai neišmeta CO2, tai puikiai priemonė kovoti su klimato kaita. Jisai didina energetinį saugumą, statė tokį reaktorių, mes tiesiog garantuoti, kad niekada nedings elektra pas mus Lietuvoje. Tai yra visiškai išbaigtas sprendimas, nes žinom, turim patirtį, žinom, kaip jį padaryti ir pabaigti. Tai yra iš tikrųjų tai vienintelis būdas, kad Rusija ir Baltarusija nepasistatytų atominės elektrinės šalia mūsų, reiškia nesaugias atominės elektrinės, mes pasistatysim savo gerą ir jie tada jau nebestatys. Ir tai yra iš tikrųjų labai pelningas projektas, nes užtikrinsim, kad 60 metų turėsim pigę elektrą. Visi pas mus važiuos kažką gaminti. Mes pritrauksime investicijas, pritrauksim daug, reiškia, atgaivinsim ekonomiką su šito projektu. Realiai, ką aš išnykė, bet neturime jokių alternatyvų šitą atominę elektrinę. Iš tikrųjų, toks vaizdas gali susidaryti, jeigu skaitai viešą nuomonę, kad
paspausdinama, ką sako valdžios institucijos žmonės, jokių abejonių, viskas yra tik tai tobulai. O tam, kad kodėl taip yra, kodėl nėra alternatyvų, jokių alternatyvių minčių, iš tikrųjų labai geras ir šios konferencijos pavadinimas pavasaris, nes iki tol tai buvo žiema visiškai. Tai prasme, vien tik tai vieną pusę visi susitikimai. Kad čia, pavyzdžiui, toksai, gal čia visą neskaitysiu, iš vieno Seimo nario internetinio tinklapio iškeidėtas toksai jo pasisakymas, kad ir štai jau kokį pusmetį, kai dalykų iš kanapių pradėjo lįsti senai užmiršti energetikos ekspertai kabutėse ir visur vykdyti aiškinamą į darbą kabutėse. Lietuvoje susikūrė žaliųjų partija, kuri jau rengia mitingus ir užsakinėja antiatominius straipsnius žiniasklaidoje. Neseniai mane šokiravo didžiulis užsakytas straipsnis viename didžiausių Lietuvos dienraščių. Tokio straipsnio kaina mažiausiai 40 000 litrų. Iš kokio klausybės augo pinigus semia žalieji. Kad nebūtų minčių kažkam tai dar sakyti kažką prieš, tai iš karto avansų yra uždedama, kad Rusijos struktūros yra uždėjusios, skirusios, net prisimenu kiek, bet kažkiek milijonų eurų propagandai prieš Visagino atominę elektrinę. Ir būkite budrus, skaitykite, jeigu pamatysite, kad kažkas pasisako prieš, tai tada nepasiduokite tai provokacijai. Prasme, avansų iš karto uždeda. Prasme, jau darosi pačiam baisu šnekėti prieš, kad nors pinigų niekas nesumokėjo, bet tokių publikacijų yra iš tikrųjų labai daug. Ir netgi kas yra baisiausia, kad mano kolegos, konsultantai, mokslininkai energetikos srityje, kad su visais pasišneki neoficialiai, visi maždaug užčia pečiais apie tą projektą. Kai viešai niekas, net aš irgi žinau, kad aš po šito pranešimo jau energetikos ministerijos užsakymų nebegausiu, tikrai. Bet kažkaip tai, kai tave labai spaudžia į vieną pusę, tai labai norisi tada į kitą pusę. Tada pradedi nagrinėti, iš tikrųjų skaityti, kas darosi ne tik Lietuvoje, kas darosi pasaulyje, kokios diskusijos vyko Vokietijai, kokios diskusijos vyksta tarp mokslininkų visam pasaulyje. Ar viskas taip yra, kaip pas mums sakoma, ir pamatai, kad tam yra visiškai, kad yra truputėlį situacija visiškai kitokia. Tai dabar apie tos privalumus vieną po kitą. Ar tai yra saugu elektrinė? Tai tikrai yra naujas reaktorius, tai matyti yra saugumo lygis yra kur kas didesnis negu senųjų reaktorių. Tai yra toks vienas, netiesioginis klausimas. Jeigu tai yra taip saugu, tai kodėl tada, nustatytos operatorių materialinės atsakomybės ribos, už galimą avariją, atominę elektrinę, galimą incidentą, yra ribojamas. Skirtingose šalyse yra skirtinga, Rusija 250 milijonų dolerių, Šveicarija 800, Vokietija 3,3 milijardų dolerių. Čia yra atsakomybės ribos skirtingose valstybėse taikomas operatoriams. Atsakymas yra labai paprastas. Tai yra atominės energetikos lobistų padaryta įtaka, kad įtvirtinta Vienos konvencijai, kad riboti operatorių atsakomybės ribas. O kodėl reikia riboti? Todėl, kad jeigu pirkti draudimą nuo visų galimų incidentų padarinių, pavyzdžiui, dabar Japonijos vyriausybė nustatė, kad jiems kainavo Fukušimos avarija 75 milijardai dolerių. Tai čia matot, čia nieko panašaus, nei vienas nesidraudžia. Tai visa atsakomybė pereina tada ant valstybės, kurie reikia tas reaktorius. Jeigu įdėti visą tą draudimą į operatorius, jeigu visi pirktų tą draudimą iš draudimų kompanijos, tai Šveicarijos ekonomistai yra paskaičiavę, kad tada tas draudimo mokestis maždaug nuo 10 iki 20 centų lietuviškų už kilovatvalandę padidintų atominės elektrinės savikainą. Tada jis visiškai nepakonkuruotų. Realiai čia gaunasi subsidijavimas, valstybės subsidijavimas. Kaip yra Lietuvoje? Lietuvoje yra branduolinės energetikos įstatymo 59 straipsnis, kurio numatyta, kad objektą eksploatuojančios organizacijos materialinės atsakomybės dydis branduolinę žalą apribojimas suma ekvivalentiška minimaliam atsakomybės dydžiui
nustatytant vienos konvencijos 5 straipsnį. Tai yra 250 milijonų dolerių. Mūsų operatorius atsakomybė yra mažesnė negu Rusija. Čia dar atsirado toks etikos klausimas. Mūsų nacionalinis biudžetas yra maždaug perskaičiavus, vėlgi dolerius, tai daugiausia doleriai yra naudojami, maždaug per 10 ir 12 milijardų dolerių, su visom Europos Sąjungos paramom, su viskuo. Mes prisėmam, mes sudedam operatorių atsakomybę 250 milijonų dolerių, o visą kitą prisėmam patys. Mums reikėtų, jeigu pas mus įvyktų kažkas panašaus kaip Fukushimai, tai mums reikėtų 7 nacionalinių biudžetų tam, kad patenkti į šitas savo visas tos nuostolius, kurie įvyktų. Fukushimai dar nebuvo pati didžiausia avarija, kaip žinot, pasaulyje. Tai ką mes tada darytum Lietuva? Mes turbūt prašytumėm, dabar mes sakom, kad visos kitos šalis, čia mūsų reikalas, nesikiškit, ką mes norim, tą darysim. Bet jeigu kas mes įvyktų, tai matyt, pradėtumėm kalbėti kitaip, sakytumėm, help. Tai sakykime, čia truputėlį aš matau tokį prasilenkimą. Na, jeigu tas avarijos iš tikrųjų praktiškai yra neįmanomas, tai turbūt tas draudimas turėtų būti labai pigus, nes jeigu draudiesimo dalyko, kuris negali vykti, tai draudimo kompanija turbūt neturėtų daug pinigų paimti už dyką. Matyt, yra kitaip. Nuo 52 metų 34 rimtos avarijos arba incidentų registruoti visam pasaulyje. Mes dabar daug kas sako, kad, ką iš šneka, kad Rūkščio ežere tsunamių nebūna. Pas mus tikrai taip kaip Japonijai nebus. Bet Fukushima ne dėl tsunamio incidentas įvyko. Incidentas įvyko dėl to, kad baigėsi elektra. Netinėm dujom su aušinamuoju vandeniu, tai didelė aušinimo vandens telkinį, tai iš mūsų atveju Rūkščio ežerą. Ir vienas specialistas neoficialiai man pasakė, tai čia palauk, čia Daugavos yra šitas baseinas, tai čia per Rygą tikės, ne per Vilnių. Ne viskas normaliai. Vėjai irgi tą pusę. Moraliukas. Atominėm elektrinėm Baltijos jūra yra tiek atstatyta, susiteka tiek ten daug beveik neteršiančio vandens, kad tarp valstybinė Helsinkio komisija Baltijos jūros aplinkai saugos konstatavo visai nesiniai, kad antropogeninių radionuklidų kiekis Baltijos jūroje viršė, bet didesnis už kokiame kitame pasaulio vandens telkinyje. Baltijos jūra yra pati radioaktyviausia jūra visame pasaulyje. Nes visą tai, kas ten Švedijoje, Lietuvoje, Rusijoje, Suomijoje, visas po truputėlį išsiskiria, viskas suteka galų galiai į Baltijos jūrą. Iš tikrųjų, jeigu paskaitytumėt poveikį aplinkai vertinimą, tai ten parašyta, kad sanitariniai zonai iki 3 km spindulių apie planuojamą atominę elektrinę, technogeninių radionuklidų kiekis bus 4 kartus mažesnis negu leistinas. Gerai. Bet visą tai, jisai kaupėsi. Tas yra daiktas, tai nėra, kad jeigu tuo metu ten žmogaus nebuvo, tai jau viskas gerai, viskas galės suteka į pas mus į jūrą. Neišmeta CO2, anglies dvideginį. Dažnai yra atominės energetikos gerbėjų, propaguotojų teikiamas toks argumentas. Iš tikrųjų, eksploatuojant atominę elektrinę, pačioje toje elektrinės teritorijoje, anglies dvideginis ir kiti šiltnamio dujų emisijos neskleidžiamas. Tai nėra kuro, nėra oksidacijos. Bet kažkodėl tada viso pasaulio aplinkosaugininkai taip skeptiškai žiūri šitą argumentą. Todėl, kai pas mus buvo pristatytas būdas kovos su klimato kaita Lietuvos Europos komisijos klimato kaitos komisarė, kad mes statysim atominę elektrinę, tai klimato kaitos komisarės reakcija buvo maždaug tokia. Mes žinome Lietuvos poziciją šito klausimu. Entuziazmų ten tikrai nebuvo.
nėra, todėl kad jeigu tu skaičiuoji gyvavimo ciklo metu, visas išsiskiriančias šiltnamio dujas, jeigu tu pridedi, kiek išsiskiria urano rūdos, kasant urano rūdą, kiek išskiria CO2, kiek sodrinimo metu, kiek transportavimo pačio elektrinės statybinėm medžiagom pagaminti CO2, kiek išsiskiria CO2, reiškia kasant tos kilometrinius bunkerius, kuriuose bus laidojamas, reiškia atidirbtas kuras, viską tą sudėdė, gaunasi pakankamai dideli CO2 skaičiai. Aš žinot, kad pavyzdžiui, norint aprūpinti tokį 1 megavatą maždaug reaktorių, 1 gigavatą reaktorių urano, reikia maždaug iškasti per metus 50 000 tonų urano rūdos. Ten nuotraukos yra, matau, iš Amerikos, viena iš urano kasyklų. Žinau, kad sodrinimo metu, yra Amerikoje vienas, stovi sodrinimo fabrikas urano, kuris pastoviai naudoja, elektrą iš tolės stovinčių dviejų po 1 gigavatą, 2 tokių kaip Ignalinos atominė elektrinė, anglį kūrenančių elektrinių, kuris pastoviai tiekia elektrą šitai sodrinimo įrangai. Aišku, tas CO2 išmetimas, mes tiesiog perkeliam nuo mūsų galvos ant tų šalių, kur tas uranas yra kasamas ir sodrinimas. Bet kadangi šiltnamio dujos yra, klimato kaita yra globalinė problema, tai mes čia tikrai nieko nesprendžiame. Gal reikia pradėti nuo to, kodėl aš čia, šiaip nesu nei politikas, nei energetikas. Bet istorija yra tam tikra tokia, kuri rodo, kaip greit gali gauti šiais laikais, šiais interneto laikais žinių, po ko gali ginčytis su pačiais mūsų galbūt ryškiausiais energetikais. Mes padarėm pranešimą ir tikrai ramiai. 2009 metų gale Vilniaus banke rašiau apžvalgą apie energetikos sektorių. Neišvengiamai reikėjo paliesti tada ir atominę elektrinę. Pasidėjau kokias 2-3 dienas prie interneto ir šiais laikais per 1 dieną gali susirinkti nepaprastai daug informacijos. Ir žinoma, buvau pirmiausia nustebintas, pamatęs kokią tai brangi elektros energija. Aš paskui plačiau, bet tik tai gal net šiek tiek Martyną pataisysiu. Žinoma, kertinis klausimas yra, už kiek pavyksta skolintis. Nes klausimas Lietuvos atveju yra priešingai negu, sakykime, Suomijos. Čia mes neturim sukaupę lėšų, bus statoma, žinoma, iš skolinto kapitalo. Kol elektrinė bus pastatyta, tas skolintas kapitalas dar kaups ir sumokamas palūkanas. Ir tada jau elektrinė pradės veikti, tada ta skola bus gerokai išaugusi. Na, o po to reikės aptarnauti tą skolą, net jeigu niekad negalvosim grąžinti, teks bent mokėti palūkanas. Taigi pirmas kertinis klausimas, kokios yra palūkanos, aš esu neiškentęs, kadangi visiškai Lietuvoje nemačiau iš energetikos ministerijos skaičiavimo. Ir pats taip, paėmiau ir primečiau tokį labai paprastutis straipsnelį Delfi, kur pamėginau suskaičiuoti, ten aš įrašiau 8% palūkanas. Kadangi atominė energetika tai čia nebūtas, kuris užstatomas ir tada galima už 3-4% pasiskolinti. Iškart aš gavau atsiliepimų iš žinovų, tame tarpe ir iš Užjūrio, man toks amerikietis žinovas Pačkaitis, komisarius parašė, kurium 8%, už 10% nėra šansų pasiskolinti, kadangi bankai neskolina pigiau atominėms elektrinėms dėl nepaprasto rizikingumo. Bankai vertina viską. Akademikas Vilimas man rodė ten kitą šaltinį, kuris rodė, kad 12-15%. Na, nežinau, kur tiesybė, čia matysim Lietuvoje, kaip čia viskas gausis, gal čia iš tikro japonai mūsų finansuos ar amerikiečiai, kiti vaikai žino, bet tai yra 8%, tai yra tikrai labai netgi optimistiška. Tokiu atveju prie tų einamųjų kaštų, kurie buvo nurodyti, kad jie tenai kažkur tai 10-14, reikia pridėti mano skaičiavimas maždaug 17%. Tai prie 8%. Tai yra, kaip besisuksi, mažiau kaip už 30 centų tikėtis mažesnių kaštų yra mažai. Tai tokia būtų mano įžanga, dabar bendras vertinimas. Na, pirmiausia, toks, koks buvo mano vertinimas prieš metus, kai aš parašiau pirmą straipsnelį verstų žinias, toks yra dabar, tai yra labai rizikingas projektas.
aš nebūdamas energetikos specialistų, nedrįstų sakyti, kad jis tikrai bus nuostolingas, ar tikrai bus pelningas. Tiesiog, jeigu man reiktų skaičiuoti riziką, aš sakyčiau, išlošimo tikimybė gerokai mažesnė negu pralošimo, o šiaip labai sunku yra įvertinti, kaip čia viskas bus, reikia numatyti procesus, kurie vyks po 20 metų. Na, šiaip aišku labai keista, kaip Lietuvos vyriausybė, kuri garsėja kabutėse itin gerų strateginių planavimų, tikrai kabutėse. Koks tas geras planavimas, su porą pavyzdžių. Kada buvo krizė 9 metais, visi supratom, absoliučiai visi, kad bus didžiulis nedarbo šuolis. Ir kada nedarbas pasiekė ten, nedarbo lygis ten pasiekė beveik 20%, tada atsibūdo mūsų premjeras ir įkūrė komisiją, kuri turės teikti pasiūlymą, kaip kokius nedarbus. Tai yra, kai jau visiškai griūva, tada kūrėm komisiją. Kitas pavyzdys. Visi matėte, kas darėsi Seime šį gruodį. O po pirmos nesąmonės, po pirmos tos mokestinės reformos jau antrą kartą ant grėbio, niekas neužleis. Baltarečių užleis. Pas mus, jo. Suprantat? Juk visiems buvo aišku jau pavasarį, buvo pilna garsių ekonomikos analitikų, kurie sakė, kad tas suaktyvėjimas pasaulyje yra visiškai laikinas, jokių kardinalių sprendimų neįvykę. Tiek Amerikos, tiek Europos atsigavimas yra išspaustas vien tik tai metant didelės lėšas, bet skolos tik tai auga. Ir tuoj perėsime vėl į naują grėsmingą etapą. Kaip žinot, biudžeto sudarimas vyksta vasarą, bet kaip matot, niekas plano B nereikia. Ir staiga gruodžio mėnesį visi atsibūdo. Tai pradėjo kažkaiškai mėginti, ir kovojam pakeliam, tai gal tą padarom. Žala padaryta milžiniška Lietuvai, ne patys sprendimai. Aš nesakau, kad tie sprendimai ten blogi, panašiai, ne. Bet ar kas nors susivokė, kokią padarytą žalą Lietuvai tarp investuotojų? Ne tarp vidaus investuotojų, ne tarp apie užsienį. Lietuva parodė visam pasauliu, kad čia galima bet kas. Kad čia jokio stabilumo nėra visiškai. Kai ateina investuotojas į šalį, jis nori, žinot, kas maždaug darys 6-7 metus. Lietuvos Seimas parodė, kad mes per savaitę viską pakeisim. Tai yra, aš daug bendrauju su verslumu, ten paskaityti paskaitas, tai tikrai galiu patvirtinti, kad jau ir tarp Lietuvos verslininkų yra labai plačios nuotaikos, stiprios, pristabdyti investicijas ir pasižvalgyti, kokią kapitalo. Todėl, kad sako, čia nežinai, o visiškai nežinai. Bet tai yra labai liūdna. Taigi, va tokia šalis su kabutėse puikių strateginių planavimo imasi projekto, kurį reiktų matyti, kas bus 20 metų su didžiuliais finansiniais. Kas keiščiausia, šiaip pažiūrėkit apskritai pasaulį. Šiuo metu elektrinės statomos tik tai 2 rūšių šalyse. Arba šalis, kuris nepaprastai sparčiai auga, tiesiog nėra pajėgumų. Kinija, Turkija, didžiulis gimstamumas, gyventojų skaičius labai sparčiai auga, ekonomikos augimas po 10% per metus ir tiesiog jie grūsta nuo trūkumo energijos ir tada nėra kur dėtis. Kitos šalys yra, kurios pačios stato tas elektrinės ir pačius reaktorius gamina, kaip Rusija ir kur didžiulis tų kompanijų lobizmas vidų šalies, tada taip. Žinoma, kad tas Kaliningrado projektas visiškai ekonomiškai nerimtas, bet Rosatomo lobizmas taip ir Gazpromo lobizmas ir panašiai. Daug pas mūsų. Nesuprasi, kieno šia lobizmas galingas. Taigi, tai yra tikrai labai keista. Taip, dabar pamėginkime pasamprotauti, kokios gi čia dabar kyla rizikos Lietuvoje, kodėl aš sakau, kad tai labai rizikingas projektas. Na, kaip tai iškart pasakysiu, aš pradėsiu vien tik ekonominę riziką. Apie fizinę riziką čia buvo labai daug kalbėti. Taip, atliekos, taip galima avarija, visas tas taip. Pakalbėtume vien tik tai apie ekonominės rizikas. Na, pirmiausia tai didelės lėšos, o Lietuvos finansų būklė, valstybės finansų būklė yra labai netvari. Jau, man atrodo, vyriausybė pradėjo panikuoti. Aš tai visada sakiau, nežinau, kad tas impulsiukas baigsis ir tikrai laukia nauji sunkumai. Pagaliau, atrodo, suvokė tą vyriausybę, jau būktai gimsta planas B, tai gimsta planas C, pinigų net minimalios algos pakelimui prie didelės infliacijos neužtenka, sodra kapa, įstaiga pinigų didžiuliam strateginiam projektui pasirodo pilna. Man taip norėtųsi pamatyti tą vyriausybės atstovą, kuris taip lengva ranka tvirtina milžiniškus strateginius projektus, jis paaiškintų,
lėšos kaip išsidėsto. Iš kur bus 13 metais lėšos, iš kur 14, kokiu būdu. Nu, šiuo metu, žinoma, viskas laikoma tokia paslapty, kad nežinia. Nu, gal ten staltėse turėsim būti pasakyti, gal. Tėvai žinoma. Jo, tai aš šiaip be atominės projekto duodu nemažą tikimybę, kad mums teks kreiptis į Tarptautinį valiutos fondą. Taip mes dabar dar gana sėkmingai pasiskolinom, bet ką reiškia gana sėkmingai, jeigu beveik 7% palūkanos laikomas labai sėkmingai. Kai už kokio pusmečio paaiškės, kad mūsų ekonomika neauga, finansų rinkose bus kitas skolinimo taškas. Tai yra, gali grįžti laikai, kai mes skolindomės virš 9 ir tai kiek buvo laikoma kaip sėkmingai. Tai yra, šiuo metu Lietuvos valstybės finansai tikrai kapa sodra. Ir jeigu nebus ekonomikos augimo, tikrai teks peržiūrėti biudžetus, teks karpyti išlaidas, ką reiškia biudžetas, tai yra dar spiratė žemyn. Tada pradeda augti, mažėti vardiklis, tada skolos santykis su palūkanų auga, tada finansų rinkos tada santykis didėja. O šiaip Lietuva šiaip neturi tokios geros istorijos, kaip turi vakarų valstybės. Tai va, pirma rizika tai yra valstybės finansų būklė, kur yra tikrai sunki, ir aš nežinau, iš kur šitie bus milijardai tikyti, paimti. Antra rizika. Kaina projekto. Projekto kaina. Ką? Taip. Ai, ne, dabar jau lygis. Ne, bus lygis. Ne, aš kalbu Lietuvos dalį. Lietuvos dalys gyvena. Nu, taip va dabar, jo, gerai. Aš pradėsiu politizuoti, o mano laikas, kaip sakau, suvalgytas, tai negaliu plėstis. Taigi, tai pirma rizika, valstybės finansų būklė, jinai tikrai yra sunki ir tikrai čia reikėtų brėžytis diržus. Ne vien pensininkams kerpa, bet tikrai nelendant į globalius tokius projektus, kurie šiuo metu nepadus kišenį. Šiuo metu. Tai pamirškim, kad mes turim pakankamai generavimo pajėgų, mums netrūksta, nekieks mus persikūs. Tai čia nėra reikalas. Dabar antra rizika yra ta, kad greičiausia projektas bus gerokai brangesnis galų gale, negu jis bus įvardintas dabar. Amerikiečiai, man atrodo, yra padarę statistinę apžvalgą 75 naujausių elektrinių. Visų jų statybos galutinė kaina buvo nuo 50 iki 100% didesnė negu pradinio projekto kaina. Nes visko nenumatysi ir paskui prasideda brangimas. Nu, apie tą juodą irgi buvo minėta. Nes projektinė kaina buvo 2,5 milijardo eurų, paskui jau perkopė per 5,5 milijardo ir dar tas projektas yra nebaigtas, dar pilnai nepastatytas. Tai va supraskim, kad tai, ką mes dabar įvardinsim, tai nebus tikroji kaina. Mums dar teks mokėti ir mokėti. Toliau. Jokių abejonių nėra, kad neteisingai įvertintas elektros poreikis. Tai jokios abejonės yra labai užaukštytas. Aš dėja negaliu pacituoti, nors gal galėjau, jūs nesistengti. Kiek Energijos ministerija prognozavo, pavyzdžiui, šie metai ir panašiai, bet aš tikrai žinau, kad buvo numatytas toks galutinis augimas. Tai va, čia jau Martinas citavo skaičių departamentą, pažiūrėjau pačius naujausius skaičius, kol kas yra dar tik tai už spalį. Tai aš paėmiau 10 mėnesių elektros suvartojimą šiemet ir palyginau su elektros suvartojimu pernai ir palyginau dar keli metai atgal. Nu tai dabar jeigu lygisim su pernai, pramonė augo 14%. BVP augo fiziniam apimtim, ne skaičiais, fiziniam apimtim ir 6%. Nu ir kiek augo elektra? O elektra kryto 1%. Kadangi žmonių mažėja ir visų vyksta taupimo visos. Jeigu lygisim su 2008 metais, su kuriais irgi buvo naujas augimas, kritimas yra beveik 14%. Matant mūsų emigracijos srautus, matant mūsų pasikeitimą ekonomikos struktūroje, aš galvoju, kad ir 2020 metais mes augimo neturėsim, labai transformuojasi mūsų ekonomika. Tai yra vis daugiau, mes tikrai pereinam į paslaugas, į perpardavimus. Jeigu pažiūrėsim mūsų eksporto struktūrą, jau pas mus perpardavimai eksporte jau artėja prie 50 tyrimus. Net viešoji, populiarioji spaudoj galim perskaityti, kaip mokslininkai atranda visą naujus būdus generuoti elektros energiją, iš saulės energiją versti elektrą. Ir ten našumo koeficientas tiesiog auga kartais. Tai jeigu ten pradžiai buvo ten 10-12%, dabar jau yra 40%. Tai yra, progresas yra nepaprastai spartus ir aš manau, kad kai čia prognozuoja, kad ten 50% sumažės, tai yra labai viskas matyti bus tikrai daug sparčiau, žiūrint, kiek kokios ten jėgos mes.
Tas pats liečia vėjo energetiką, tas pats liečia kogenercinę, žiūrėkit, Danai jau net 15 metais planuoja paleisti būtinius kogeneracinius, mikro, reiškia,